Tame video kalbėsiu apie iki mokyklinio amžiaus vaikus, nes manau, kad šis amžiaus tarpsnis yra be galo svarbus vaikų vystymusi ir raidai. Taigi kartais man tenka išgirsti iš tėvų sakančių, kad oi, mano vaikas tik žaidžia visas dienas, nu ir nieko jisai neveikia. Ką man su juo daryti? Tai iš tikrųjų, vat aš sakau tėvams, kad tai yra taip gerai, kad jūsų vaikas žaidžia, dėl to, kad jis tuo metu mokosi tiek daug įvairiausių dalykų. Ir plus tai yra jam patinkanti veikla, tai yra labai gerai, nes jau iš karto jį motyvuoja. Taip pat jis mokosi vėliau turbūt sukuria įvairiausių scenarijų, kaip ką sugalvoti, kokias problemas išspręsti, tai jo galvoje vyksta daug įvairiausių dalykų. Taigi pakalbėkime, kas vyksta vat, vaiko galvoje žaidimo metu, ar ne? Tai visų pirma, vaikas žaidimo metu mokosi išreikšti ir atpažinti savo jausmus, ko galbūt natūralioje aplinkoje jam ne visą laiką pavyksta. Taip pat žaidimo metu jisai mokosi ir išreikšti savo emocijas, kuomet irgi na, įprastai dienos metu galbūt ir užlaiko savo emocijas, bet kai yra atsipalaidavę, žaidimo metu tai gali padaryti kur kas lengviau. Taip pat žaidimo metu vaikas mokosi na, priimti tos dienos patirtį, kas susikaupė, kokia patirtis, arba jisai gali nebūtinai priimti, bet gali ir atmesti tą dienos patirtį ir tada tą patirtį jisai išveikia per žaidimą. Taip pat žaidimo metu jis išveikia tam tikras vidines problemas susikaupusias, nebūtinai ir per tą dieną, galbūt ir per ilgesnį laiką. Na ir galiausia, vaikas žaisdamas tiesiog pabūna su savimi, išmoksta pabūti, vat, jis pažinti save labiau. Svarbu dar pasakyti vieną dalyką, kad žaidimas yra labai susijęs su malonumo jausmu. Ir malonumo jausmas yra be galo svarbus vaiko vystymusi ir tam tikrų įgūdžių lavinimui. Kodėl? Nes žaisdamas vaikas tikrai labai atsipalaiduoja. Paprastai tai būna žaidimas susijęs su jam malone veikla, su teigiamam emocijam. Ir dėl to vat, vaikui mažėja toksai gynybiškumas. Jis mažiau nori prieštarauti tevams ir dėl to smegenys labiau priima jam tokią vat, siunčiamą informaciją. Taigi, žaisdami kartu su vaiku, mes galime jam labiau padėti, labiau jį suprasti, ar ne, kuo jis gyvena, kas jį neramina. Na, ir tokiu būdu mes net ir patys geriau jaučiamės žaisdami kartu su vaiku, nes ir kuriame stipresnį tarpusavio ryšį. Taigi dabar pirmiausia, vaikai žaidžia tai, ką jie mato aplinkui ir kaip jie visą mato, kaip jie mato jų supantį pasaulį. Tai dažniausiai yra na, įvairios darželio situacijos, santykiai su broliais, seserimis, su tėvais, na, vat, jų aplinka. Vėliau jau vaikai žaidžia, kas jiems yra svarbu. Ar tai tarkim, na, kažkokie konfliktinės situacijos, ar vat, santykiai su draugais, jau kas jiems toj situacijoje tą dieną būna svarbu. Ir galiausiai jau vaikai įjungia savo fantaziją ir žaidžia ne tik tai mus egzistuojantį ir supantį pasaulį, bet ir prijungia tą fantastinį pasaulį. Tai jau, jeigu pastebėjote, vaikai gali žaisti ir visokius monstrus, ten planetas neegzistuojantis pasaulis. Tai va čia jau yra jau toks kaip ir aukščiausias mąstymo jų lygis yra išlavėjęs žaidimas. Taigi žaidžiant galima pastebėti, kokias svarbiausias temas žaidžia vaikai ir kokie scenarijai pasikartoja. Ir jau vėliau galima vat, nagrinėti, kodėl jis tą žaidžia, ar ne? Ką svarbu pasakyti, kad na, ne visą laiką mums taip ir paprasta išsiaiškinti, kas lypi vaiko viduje. Nes būna tikrai vaikai ne visi linkę papasakoti, kaip jie jaučiasi, ką jie veikia šiandien tą dieną. Tai vienas dalykas, galbūt vaikai nenori pasakoti, nes jie tiesiog na, nenori pasakoti tėvam, galbūt nėra artimo ryšio. Kitas dalykas, galbūt jie nežino, kaip tai pasakyti. Dėl to per žaidimą jie ir mokosi pažinti save, pažinti, vat, išreikšti, kaip jie gali tą padaryti, nes jau kaip ir minėjau žaidimo metu,
jiems yra teigiamos emocijos ir jie jaučiasi laisviau ir vat gali išveikti savo vidų. Taigi pabaigai norėčiau pasakyti, kad per žaidimą tėvai žymiai lengviau gali perteikti vat tą informaciją, savo vertybės, kurią norėtų duoti savo vaikui. Nes įsivaizduokit, vaikui žymiai yra įdomiau viską išgirsti iš tėvų per žaidimą, per kažkokius personažus, negu va taip va ramiai sėdint ir kai tėvai moralizuoja, ar ne? Nes vaikai visai kitaip priima informaciją, kuomet jie yra nurimę, geros nuotaikos, kuomet jie jaučiasi saugus, kuomet nejaučia tokio priešiškumo prieš tėvus, nėra tarsi tokio gynybos ir tuomet smegenys yra labiau pasiruošusios priimti tą informaciją.